Žvakės pakaitintai. Kad jis žemyn taip smyga. Trimeriuoti reikia. Matai kaip žemyn neėja iš karto. A galima penkias, ne? Bet tai kažkaip smyga labai žemyn šiuo kartu. Insijungiau dabar? Nu kaip, blėt ir... Ne, ne, bet tai jau suveikia? Nesuveikia, sklenčia tu. Ai va. Va gerai, kai va taip prieš vėjį, ką? Nu ten greičiau aš žiūrėsiu. Arba palaukiam žuliu, kol nusileis. Palaukiam, kol nusileis. Tai tu. Va. A čia jau Mazdas. Nėra Mazdas. Tik tai žalės. Du pešiai. Na. O ten, ten. Kai tyžiai pradė. O, tai kaip gauda durnius vaizdų. Ar matas per ekranų? Mhm. Startą nebus. Dingo. O dabar jis startuoja. Ir suslėja. Jau greičiau jis pavydo dvinkį. Netgi gerai padarėm, reikia Sauliuk nelaist, bet da pakelti. Na, matyti, mano važiavė, kaip tik pasitys. Rytoj rytą atrėkmės bus. Ką tai gerai skrėm? Zabiški termika, kiek uždėjai. Galvo paspausim. Ką?